Čia yra bombinis paspirtukas. Maksimalus greitis 64 km per valandą. Nuvažiuojamas atstumas virš 60 km. Tai yra Varla Eagle One. Šalia manęs yra pusė manęs sverintis daiktas. Čia dabar turėtų visi įsigas pirdininkai ir tie žmogeliukai, kur su kalaboškiam važinėti, jie žinot, kur litriniai ten, nu, kur nelabai traukia. Mes turime Varla Eagle One. Iš lietuviškų išvertus gal šiek tiek juokingai skamba, nes vienas erelis, nu tai jo, skrisim tikrai kaip erelis. Tai turi kokių minčių, ką padaryti su šiuo paspirtuku, parašykite būtinai į komentarus. Ar rimtai už 1700 pirksiu paspirtuką, tu nejuokauk. Pilnai paspaudus gazą, tu mieste viršytum greitį, kur mieste yra 50. Jeigu Elonas Muskas kuria paspirtuką dabar, tai turėtų supykt, nes jis turėtų kažką nesveiko iš visų, kur čia jau yra kažkas monstriško. Jo, ar jis labai mėgsta šūdukus? Nu, tai yra ne šūdukai, o svarbus reikmenį iš tam paspirtukui, tai prideda visą tai nemokamai. Na, daikčiukai, tai turėjau minėje, kad būtent iki pat liepos galo jūs galite nemokamai gauti daiktadėžę ir taip pat sėdinę. Tai liepa padarysite užsakymą, gausite šiuos priedus. Na ir jei surinksime dar 1000 laikų, tai aš numesiu video naują su šiuo paspirtuku dar greičiau už tą savaitę. Pirmas dalykas, mes gauname čia tokį universalų labai suktuvą. Jėzų, už dar tokio neturėjęs gal. Tai va, insidėsit į kišenę ir visą namą galėsit pasatyti. Ant varžtų apsaugos čia tokios eis. Komplektacija, bet mėmu vis tik pridėjo, kad neužsimušiu va apsaugas. Čia turbūt ant kojų bus. Kelienių, rankų matau. Size L. Iš kur jį žino, kad mano L'as? Rūpinasi, kad visi kelieniai rankų apibrozinimai nepavirstų į barščius, nes va čia biškiai virtu, tai... Mes jį pilnai surinksime kartu drauge, kad viską žinotume, kaip čia kas vyksta. Kaip pamatyti, kaip fainai dirba. Man jau pašokinėti įdomu, tai įdomu, kaip bus, kai važiuosim. Nu ir va, aišku, dar blokelis va prie pakrovimo. Nepasakiau, Hebra, ką mes dar gauname. Jeigu jums labai labai nepatinka šita kaukolė, galite pasikeisti, va, kaip pilna. Žiūrėkit, amerikonų vėliava, va. Nežinau, gal esate labai už Ameriką. Gal jūs apšį kažkoks kariškis arba ateiti kareivis norit būti. Va ir menininkam, grafičiai visokie. Tai jo, labai fainai, labai nice, iš tikrųjų, kad sugalvo tokį dalyką, Varla. Pirmas dalykas, atsilenkime strypą ir iki pat galo užmauname laikiklį. Rankų pagalba prisukame viską, na ir stipriai užlenkime. Aš dar rekomenduočiau strypą prajudint, nes jeigu kliba reiškia šiek tiek netaip įdėjote, reikia viską sturtinti labiau. Kelinių tai reiks pasimti, bet va čia yra tie dantukai ir pagaliau jūs orientuojasi labai paprastai. Čia viskas taip atsipalaidavė kaip ant atostogų, tai padarysim tokį sutvirtinimo sakramentą. Čia dar jis priveržti per vaštelį vieną. Žiūrėkit, kaip įdomiai įsijungia, va. Čia tokia kaip apsisaugojimo nuo vagišių sistema, jau duodami du rakteliai, jungite, čia dar ne viskas ir tik tada paspaudžiate šičia ir va štai jums skydelis. Šiaip žiauriai viskas kokybiškai puikiai gerai matosi, čia gazas man atrodo, ne? Jo, jėzų net baisu. Ilgai palaikius ilgos šviesos įsijungia. Čia naktį bus pats tas jau važinėt. Aina savo, Hebra, pasižiūrėkit. Ir va, gale žiūrėkit irgi kokie grėsmingi, va. Kai stabdai, tai va, mirksi. O šiaip ir šiaip mirksi, labai gerai apsaugai, labai šaunu padirbėti tikrai. Šiaip, kai išjungia ilgas šviesas, tai įsijungia ir šitie galiniai. Bet va, kai stabdai, jie šviečia.
Tai vat pirmą kartą išbandom iš tą paspirtuką. Žinot, kas jaukingiausia, kad jis žiauriai yra gigantiškas, ant jo atsistoji, tai atrodo aukščiau nei ant kokio motociklo. Nes šį motociklo ratai yra didesni ir absoliučiai jis visas didesnis, vis labai aukšti kažkaip iškilė šitas paspirtukas, bet nežinau, man labai gražiai viskas žiūrisi, atrodo, kad kokiam busiukė sėdėtum. ABS'as pasirodo yra. Pakaba, nesveikai gera, va. Važiai, galima pašokinėti. Bet ne, vat kas jaukingiausia, va, žiūrėkit kojelė. Ne, nu, tipo, jinai laiko, viskas gerai, ne, bet ką žinau, tiesiog taip jaukingai atrodo tarsi. Praeitą aprodžiau, atsimenu ten už 200 eurų, tai va panašiai beveik buvo. O čia toks, žinot, rimtas paspirtukas ir va toks tam, nu, bet užtenka, realiai, nu, ką žinau, jis va laikosi, va. Kad ir vėjas nenupūsio, jau laiko tvirtai, bet, nu, toks jaukingai atrodo visi, nežinau. Tai va, nuvariau 1 kilometrą ir eina savo, žinokit, žiauriai keista, važiuokit. Galima tiek asfalto, tiek bet kur, realiai, va, žolė gali važiuot, va. Ir jis toks visas, toks fleksi labai. Nu, aš nelabai noriu šitais keliais važiuot, va, būtent, va, tokiais, ane. Bet, va, pasižiūrėkit, va. Dar pasirinkęs, kad lietai važiuoju, nes aš nepratęs prie tokio važinėt. Būtų rėlintė viskas ok, bet ta paspirtuko ant šiam 4 šiandien nevažiuosiu tikrai. Bet va, ai, tu na, iš vietos kailupa. Čia priekiniai. Aha, galiniai stabdžiai labai agresyviai stabdo. Aktyviai stabdo, va, prasikasė ratas ir paskui susistabdė normaliai. Apsauga yra, žiūrėkit, va. Vėl duodam gazo. Priekinis jisai silpniau kažkaip. Va, priekinis labai silpnai kažkaip, galinis labai gerai kerta. Bet va, kai iš vietos tu reiktų saukai lapą. Kai seniau esu išgirdęs žodį paspirtukas, nu tai juokinga, vaikiškas daiktas. O dabar, žinokit, vis žodis paspirtukas gali reikšti kūdikio žaisliuką arba visišką žvėriuką. Alytui būsiu pirmas serialis su tokiu paspirtuku. Ne, esu šiaip matęs vieną, bet matęs tokiu, kur tokia pakaba jau rimta. Nes čia amortikas tiek čia yra amortikas ir čia. Tu vienas paduoda motorą štuką vatų ir kitas paduoda. Čia sakau mano pirmos reakcijos, ane, nes antrame epizode labiau giliau pasikasim iš tą paspirtuką, dabar tiesiog tokia for fun. Labai gerai, kad tas vairas gal šiek tiek nėra toks kaip visiškai paspirtuko, kad taip lengvai pasisuka, jis šiek tiek sunkiau sukasi. O iš tikrųjų, nu, kai tokie greičiai, tai jau geriau, kad sunkiau suktųsi, nes jeigu labai lengvai prasisuktum, tai tu čia nusiversi greitai. Bet va, man patinka, kad ABS'as labai geras, va. Ką žinau, kur čia galima prasisnio kelio naurys. Čia va, va, eina savo, va čia su rėlente niekai nepravažiuotai, va. Kaip va, paprastai va, pro akmenukus, nu čia dar nieko, čia akmenukai kažkai. Biški gaila, bet o, easy, labai lengva. Žvirkelio užmeta gerai, bet stabdo, tai tvarkingai sustojam. Bet aišku gaila man jo, aš su tokiais keliais tikrai nevažinėsiu, kadangi vis tiek testas yra testas video, reiškiasi pilnai visus paslėpsnius, visus kaulus išjudinsim ir pasižiūrėsim, kas čia per aparatas. O Jezu, va, matot koks rough road. Žiauri blogas kelias. Bet va, viskas puikiai. Kiek jau aš jau nuvariau rydos? Au, 2 kilometrai nuvaryta. Realiai nesu matęs rimtesnio paspirtuko, čia yra pats rimčiausias ir aš šiaip mieste niekur nesu matęs tokio rimto paspirtuko. Bet čia yra viršūnė, va kiek jie yra padarę, tai čia yra pats topas tik. Ir va sakau, 80 sibirio, ne? Žiūrėjau, pašokinėsiu. O, matot? Viskas, va. Va, labai lankstus paspirtukas. Jeigu šį mėnesį jūs skystę, galite gauti kėdutę. O kėdutės visai norėčiau, tai atsisėjęs būtų patogu iš tikrųjų. Nes aš kai ir taip aukštas, iš vis jaučiuosi tada, kai Sabonis. Net realiai, kai pirmą rylentę gau, nebuvo tiek emocijų, kiek su šitu aparatu, va. Ai, nesaukui rauvė. Neblogai, gerai, užteks. Tai vat pirmas pasivažinėjimas nebuvo ilgas, bet kiekit manim, šitas paspirtukas dar daugiausiai įspūdžių nei bet koks šiame kanale aprodytas elektrinis mašiniukas. Supraskit mane teisingai, ši kompanija ne tik sutelkė dėmesį į jo galingumą,
bet kartu ir subalansavo visą važiuoklę. Na, yra ganėtinai minkšta, tad neturėtumėt pavargti, nors ir ilga kelionė kažkur. Na, svarbiausia yra ne greitis, o saugumas. Tad šis paspirtukas turi viską. ABS'as yra ir tik priekyje ir tik gale yra hidrauliniai diskiniai stabdžiai. Tai vat mano pirma tokia apžvalga. Na, o kitam video surinksime 1000 laikų, įkelsiu kuo greičiau dar antrą epizodą ir išsakysiu savo išsamią nuomonę.